Labadiena, su jumis kanalas Taro akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra Lenormand ir Taro kortų prognozė, kas laukia įvairiuose klausimuose. O tos klausimus nurodys Lenormand kortos. Klausimai bus įvairūs, net nežinau kokie. Kokie jau papuls, kokius Lenormand kortos parinks, tokie ir bus. Tikiuosi, kad dauguma tų klausimų bus jums aktualūs. Kas nori su manim susisiekti asmeniškai, kontaktus visada rasite po video, ten yra Instagram, mano elektroninis paštas, Facebook, taip pat mane galite rasti ir TikTok, visur įrašę Taro akys. Primenu, kad mano foto yra mėlyna. Akis ryški su mano telefono numeriu ir kontaktais. Nepapulskite į ne tą puslapį, kur sukčiai vagė pavadinimą Taro akys ir kūrė netikras anketas. Taip pat noriu visiems padėkoti, kas žiūrite, prenumeruojate, komentuojate ypač ilgais komentarais, kurie ilgesni negu 7 žodžiai. Tokie ilgi komentarai padeda palaikyti šį kanalą. Tai ačiū jums visiems labai. Taip pat ačiū už kantrybę, už tas įžangas, kurias aš sakau. Ir šiandien žiūrėsime, kas jūsų laukia įvairiose gyvenimo srityse. Vietų asmeniniam konsultacijom turiu po 2 savaičių. Ir pradedam žiūrėti, kokius klausimus parinko Lenormand kortos, o Taro kortomis bus jums atsakymai. Pirmasis klausimas - planai ir svajonės. Ar pildysis jūsų planai, ar pildysis jūsų svajonės, ar pavyks įgyvendinti tai, ką jūs užmanėte. Manau, kad kiekvienas jūsų turite kažkokį tai tikslą, svajonę, planą. Pažiūrėkim, ar tai pildysis. Jeigu tai yra susiję su vyriškiu, tai taip pildysis. Arba tą svajonę išpildyti padės kažkoks tai vyriškis. Taip pat kita situacija, jeigu jūsų finansinė yra svajonė, finansinė svajonė, tai jinai iš vis pildysis su kaupu. Dabar žiūrėkime aplinkybės. Dabar žiūrėkite, jeigu čia matot, kortos išmetė kaip 2 svajones, tokias paryškintas. Viena, kuri susijusi su santykiais, kitų svajonės finansinės. Dabar žiūrėkit, jeigu svajonė yra susijusi su santykiais, tai pirmiausia jums reikia susitvarkyti su kažkokiu tai žmogumi, kuris turi būti pašalintas iš jūsų gyvenimo. Gal dabartinis partneris, gal koks nors buvusys jis trukdo ir taip toliau. Kad surasti ramų gyvenimą su nauju partneriu arba su geru tokiu partneriu, kuris stabilus, jums reikia kažką pakeisti su buvusiuoju arba su esamuoju partneriu. Reikia nubrėžti kažkokias ribas ir padaryti aiškius sprendimus. Jeigu tai yra jūsų finansinė svajonė, ta finansinė svajonė jūs turėsite įgyvendinti labai šaltai mąstant, priiminėjant labai logiškus sprendimus ir tarintis su labai išmintingais žmonėmis, matematiškais, IT specialistais galbūt. Labai aiškią liniją reikia turėti ir strategiją, kad pasiekti finansinių svajonių. Praeityje matosi, kad kažkokių svajonių savo esat pasiekę, esat įgyvendinę, bet dabar turit naują svajonę ir žiūrim, kaip su jie dėliosis viskas vėliau. Žiūrėkit, norint tą svajonę pasiekti, jums reikės pabūti arba kažkokiam lygmeilės trikampyje,
arba susitvarkyti senas nuoskaudas, arba pabūti tam tikrame konflikte. Norint uždirbti pinigų, konkuruoti, pasiekti tą finansinę sėkmę, reikės pabūti konflikte. Reikės išgirsti ir nemalonių epitetų, ir apsižodžiavimų, ir susipykimų gali būti. Emocijos. Ar labai reikės valdyti emocijas, nes emocijos bus nelengvos, sunkios ir aš sakyčiau taip. Svajonė pildysis labai lietai, bet jinai pildysis kaip bebūtų. Per skausmus, ar ašaras, ar nervus, bet pildysis. Korta sako, tai bus negreit. Bet tai bus. Reikia labai ramiai su pusiausvyra ir su kantrybe eiti link tos svajonės. Dabar jūs patys. Jūs patys norite, aišku, visko greičiau pagreitinti įvykius. Norite gal kažkokių kaip dokumentų, kaip reikalų, kaip teismų, kaip įstaigų, kaip kažkokio tai, kad greit kažkas pasakytų, paskambintų, nutartų. Norite tiesiog atsigavimo ir jums atrodo, kad jeigu jūs tą svajonę išpildysit, tai bus jums kaip atsigavimas, kaip antras gyvenimas. Žinot, išorė yra, vat išorės visos sąlygos yra nukreiptos, kad tai vyktų greičiau. Nors greitai tai nevyks, bet nebus labai daug trukdžių. Dar viena jėgos ir greičio korta. O kas čia tada stabdo viską? Jeigu jūs esat santokoj, arba jūs turit kanono, arba kažkokių tai rėmų galvoje, kažkokių tokių, žinot, kaip esate etikečių klijuotojas, kad tik taip ir ne kitaip, jeigu nemokat išeiti iš kažkokio tai savo neteisingo mąstymo, va trukdys yra tik jumise. Tiek santykiuose, tiek finansų uždirbime yra jūsų vidinis trukdys. Išorė netrukdo, išorė tik tai spartina įvykius, tik pirmin. Tik pirmin į naujus santykius, tik pirmin į permainas, tik pirmin į naujus verslus, į naujas idėjas, į naujas kompanijas, į naujus susitarimus. Niekas nėra kliūčių, jokių kliūčių yra kaip tik didelė energija pirmin. Jūs patys neleidžiat savo tai svajoniai greičiau arba pilniau, komfortabiliau pildytis, nes jūs turite vidinių kažkokių tai tokių kaip blokų. Jeigu tai santykiai, tai sakau, jūs stebit, jūs kažkas stebi, na, meilės pasirinkimo niekaip padaryt negalit, niekaip nesusitarėt, niekaip neišsikaponojat iš kažkokių tai reikalų, arba tiesiog tas jūsų pasirinkimas yra, nemokat pasirinkti partnerio, irgi pasakysiu. Tai irgi trukdo tai svajonė jūsų įsipildyti. Dabar jeigu finansinė svajonė, nu viskas gerai. Jokių čia nesimato didelių problemų ir netgi pabaigoj paskutinė korta jums fortūnos ratas. Jums gali kaip lošime tiesiog sektis. Supuls kažkokios tai geros aplinkybės. Jeigu jūs galvojat, kad tai ilgai laukti, tai šita vat korta sako pusę metų. Daug maksimum metai. Ir per tą laikotarpį ta svajonė gali išsipildyti kuo puikiausiai. Tik jūs patys leiskite pildytis jai. Jūs patys turit vidinių trukdžių, barjerų, kompleksų kažkokių. Va taip yra. Koks kitas klausimas? Antrasis. Antrasis klausimas yra gudravimai. Pažiūrėkim, kas su jumis gudrauja, kas meluoja, kas išsisukinėja. Va, žiūrėkit, iš karto norėjo apsivirti kortą finansai vėl arba kažkokia, žinot, mainai. Toks jausmas, kad nori iš jūsų kažkas gauti daugiau negu duoti. Pažiūrėkim, kokias aplinkybės, kas tie žmonės, kurie nori iš jūsų gauti daugiau negu atiduoti. Nes kaip suprantat, norint gauti, reikia duoti. Visur reikėtų padaryti mainus, kad abi pusės būtų patenkintos. O čia va šita korta yra tokia niekšinga, kad tik griebti, paimti sau. Tai va dabar pažiūrėkim, kas nori iš jūsų paimti ir nieko mainais neduoti. Aha, ir jūs dar jauką padaryti. Kad jūs kažką aukotumėt dėl kito žmogaus. Arba dėl situacijos. Kas per situaciją? Iš karto niekšybės. 5 kalavijai tai yra niekšybės.
Kažkas jums, suprantat, bedžia į nugarą peilį, niekšingai jums už nugaros kažką daro. Tai gali būti santokinis gyvenimas, kas šiandien esat labai nemalonioj santykių, ypač, va čia santykių situacija, kai yra jau dokumentaliai kažkas tarp jūsų. Tai yra įforminta santoka, tai yra bendras turtas, vaikai bendri, reikalai bendri. Ir jaučiat, kad santykiuose yra kažkas negerai, tai iš tikrųjų atsargiai su partneryste jums kažkas už nugaros rezgama. Tai gali būti artimas žmogus. Toliau kas dar gali būti? Valdininkai. Valdininkai arba kažkoks, jeigu jūs jaunas žmogus, galit būti ne jaunas, gal kažkur mokotės, tai irgi iš kažkokio pedagogo, tokio, nu, ale šviesos nešėjo, kaip pranašo, irgi yra kažkokia tai grėsmė. Arba jūs esate įsižiūrėję į kažkokį tai pranašą, kuris dedasi va tokiu šventiku, čia yra šventiko korta. O iš tikrųjų yra niekšybė. Tai va pagalvokite, kas jūsų aplinkoje dedasi tokiu išminčium, šventuoju, geriečiu, nors iš tikrųjų jaučiate, kad tai yra tik kaukė ir prisidengęs tuo kokiu nors dieviškumu ir tikėjimu, jisai daro niekšybės. Paslaptis. Galbūt yra neištikimybės klausimas, ar kažkas nuo jūsų slepiama. Jūs aiškiai suvokite, kad nuo jūsų kažkas slepiama, bet gal sunku įvardinti konkrečiai jums. Tai bet pagalvokit, kur jūsų intuicija sako, kad kažkas yra ne taip, kažkas yra paslėpta, jūs nematote tiesos. Yra šventuolių kaukėmis, žmonės su šventuolių kaukėmis rodomi. O nematomoj vietoj dar ir velnės, velnio kaukė. Spektaklis. Pas jūs gyvenime kažkur vyksta spektaklis. Žmonės su kaukėmis, žiauriai daug kaukių. Šventuoliai. Matot, kaip angelas ir velnės krenta. Ir negana to, dar viena korta maginė. Jau dvi maginės, konkrečiai maginės kortos. Man susidaro vaizdas, kad dar kai ką iš jūsų gali veikti, žinot, per maginės niekšybės. Per nesažiningas magines niekšybės. Galbūt yra koks nors magas, kuris neva padeda žmonėms, o iš tikrųjų daro tokius nešvarius dalykus. Yra ir tokių ezoterikų, kurie už pinigus, kaip ten sako, ir velniui dušę parduotų. Ir, pavyzdžiui, galbūt daro netgi kenkėjiškus ritualus kitiems žmonėms. Bet gali būti ir taip. Vat padarykit man, kad ten pakenkti kažkaip ten. Kažkam, suprantat? Nes nu, ne kiekvienas imsis tokių dalykų, nes reikia bijoti, kad aukštesnės jėgos tada tos ezoterinės galės gali atimti. Todėl aš tai jokių būdų tokių dalykų nesijimu. Bet čia žiūrėkit, dar ir šventuolis sukaukia. Tai kažkas čia yra, sakau, labai paslėpta. Gali būti maginiai dalykai, gali būti nužiūrėjimai, gali būti manipuliacijos, gąsdinimai. O jūs net nematote. O čia tai velnės slepiasi. Čia vat yra aiški korta, kur jūs nujaučiat, kad kažkas ne taip. O čia vat yra paslėptoji korta, kad jūs nematote, kad pats velnės šalia jūsų sėdi. Nu, čia perkeltinė prasme, bet kažkoks tai asmuo, žmogus, iš tikrųjų dedasi va šventoliu, o yra niekšas begalinis. Ir vėl rodo, labai meilės srities daug. Santoka, meilė, meilės trikampiai, moteris su kaukėmis gali būti ne tik vyrai irgi. Galbūt čia jūs praeityje, galbūt dabar jau esate tokioj meilės kryžkeliai arba kažkokioj pasirinkimo kryžkeliai, kai reikia daryti aiškų sprendimą ir kažką tai tokio nukirsti. Va jūs dar viena magiška ir nemaloni korta, tai yra mėnulis. Iš vienos pusės tai gerai, intuicija, iš kitos pusės tai tamsos, šešėliai, nežinomybė. Jūs esat nestabilioj emociniai būkliai ir tada jūs esat labai pažeidžiamas žmogus. Išorė jumis žaidžia, matot, žaidžia žaidimėlius, kaip nori jūs, taip varto. Ir vėl namai pastogė kažkokia šventė, kuom viskas baigsis. Nu, vėl teismai skambučiai, informacija,
Jūs gausite kažkokią tai žinę. Jūs dabar nežinote, bet gausite kažkokią tai žinę. Ir jūs galų gale suprasite, turėsite padaryti sprendimą. Gerai, kokią žinę jūs čia gausite? Labai sunkia. Labai sunkiai pakelsite šitą žinę, informaciją. Va dar viena teisminė korta. Suprantat, jūs gausit žinę, kažkas bus susijęs su dokumentais. Tai gali būti labai nemalonus kažkoks tai procesas, kuris susijęs su valdiškom įstaigom. Tai gali būti bet kokia valdiška įstaiga ir valdininkai. Ir netgi su asmeniniu gyvenimo peripetijomis tai gali būti susiję, kai jau yra pajungti ten policija, teismai, nežinau kas dar, socrūpybos įstaigos, vaikų teisės ar dar kažkas. Bet tai gali būti nebūtinai ir asmeninis gyvenimas. Žodžiu, saugokitės žmonių, kurie gali dar ir valdininkus ant jūsų užsiundyti. Niekaip kortos neišdavė konkrečiai to žmogaus, bet daug pasakė ir pasakė aiškiai, kad klausykit savo intuicijos. Jūsų intuicija nepaves, kas yra tas žmogus. Tiesiog kortos sako, jūs žinote, kas jis yra. Dar vienas klausimas. Pasiekimus pažiūrėkim. Malonesnė tema. Ar jums pavyks va užlipti į tą bokštą? Būti aukštai, aukščiau virš visų. Reiškia, ar jums pavyks pasiekti to, ko siekiate, karjera tai gali būti. Kažkokia tai siekiamybė. Pavyks ar nepavyks įkopti į tą bokštą? Jėga. Jums prireiks labai daug jėgų. Labai daug jėgų, valios, pastangų, sutelkti viską, ką jūs galite ir dar įveikti reikės konkurentus. Iššvaistyti daug laiko reikės, daug jėgų, daug energijos. Nes į tą bokštą sulipti norėsis ne jums vienam. Reikės konkurentus nustumti. Jūs šiandien jau žinot, kaip tai padaryti. Tik dar nematote, kad susidursite su kažkokiais tai dar ir dokumentais. Dokumentais ir įstaigomis. Prieš tai irgi jau jūs turėjote kažkokių, žinot, oficialių reikalų siekiant šito tikslo. Jūs vedini iliuzijos to tikslo sieksite. Jūs keliaudami į tą bokštą turėsite daug kelių ir daug krypčių. Bet kurią kryptį pasirinkę, jūs nepralošite. Nereikia daug svarstyti, kokius metodus rinktis, todėl kad rodo, kad bet kurį metodą pasirinkę, jūs tikslo pasieksit. Žinot, jūs ne tik tikslo pasieksit, bet jūs padarysit dar ir tokią situaciją, kaip tokį dvigubą variantą. Kaip turėsit tokį kaip atsarginį momentą dar. Jeigu nepavyktų ten, tada pavyks čia. Jeigu nepavyks čia, tada pavyks čia. Kažkokie kaip du variantai jums nusimato. Jūs galėsite pasirinkti du variantus ir jums gausit taip, matot, jėgos kortas stovi prieky, kad jūs ne tai, kad prarasit kažką, jūs netgi rezultate nežinosit, ką rinktis. Jūs tiek pasieksite, kad galimybės pasidvigubina. Ir vėl, intuicija, jūsų vidinis žinojimas ir paslaptis padės, išorė netrukdys ir tai įvyks greičiau, negu jūs galvojate. Greičiau, negu jūs galvojate. Tai bus vėl nelengva, tai bus su kažkokiais konfliktais, praradimais, netikėtumais ir planų keitimais, kai reikia kažkokią pauzę padaryti, atitolti arba netgi sveikatą pataisyti. Su pauzėmis. Su pauzėmis, vat jūs suplanuosit vieną, reikės kitą, gali būti ir išlaidų, bet jūs pasieksite tai gan greitai. Nors padėsite, atrodo daug, sakysit galų gale, kiek padėjau sveikatos, nervų, laiko, visko, bet jūs to pasieksite ir netgi labai labai sėkmingai. Na ir dar vieną klausimėlį pažiūrėkim. Dar vieną klausimėlį.
Kas naujo ateis į jūsų gyvenimą? Kas naujo ateis į jūsų gyvenimą? Kas bus visiškai naujo, netikėto arba iš naujo, naujai, atnaujintai, atsinaujinimas, kame bus? Naujas ir atsinaujinimas. Oi, prisikėlimas, netgi tokia korta, prisikėlimas. Kam reikalinga, tai gali kažkas prisikelti iš naujo vertybės. Žinot, pervertinsit visas situacijas. Toliau čia yra kaip įstaigos, kaip dokumentai kažkokie gali būti naujai pakelti atnaujinimui. O stabilumas. Ateis naujas stabilumas arba nauji dokumentai dėl namų. Naujo gali būti kažkokios naujos linksmybės, paskambutis ir kvietimas į šventę, pasiūlymas naujas, jeigu jums aktualu, pavyzdžiui, namų pardavimas, pirkimas, gali būti naujas klientas tenai, gali būti, sakau, va, tokia šventinė atmosfera, kur jūs busit pakviesti į tą šventę, atsinaujina skambučiai, ryšiai. Šiai dienai jūs to tikslo lyg siekiate, lyg jūs esate piktas žmogus ant kažko. Pykstate arba kažkur skubate. O nematote. Jeigu permainos jums labai svarbios yra dėl santykių, kelionės, dėl šiaip sėkmės trūkumas gyvenime. Tai žinot, tai gali būti ir nauji romantiški santykiai, ir maloni kelionė, ir skambutis su pasiūlymu, labai geri pasikeitimai, ir aplinkybės sukris labai sėkmingai, kad sakysite, va vienu metu suėjo viskas, ko reikėjo. Ir vėl dokumentai, žiūrėkit, dokumentai, dvi tokios labai rimtos kortos ir pasikeitimai. Ryškus pasikeitimai jūsų gyvenimą ateina, labai ryškus pasikeitimai. Dokumentų, net su dokumentų pasirašymais, skambučiai, pirkimai, pardavimai, persikraustimai, romantiški nauji santykiai, jeigu jums to reikia. Jūsų baimės dėl to, ko jūs nežinote, iš dalies gali pasitvirtinti. Bet ne taip baisiai, kaip jūs galvojate. Jūs prisibijote, kad jūs šioje situacijoje, tai kas ateis naujo į jūsų gyvenimą, jūs ne viską suprasite, ne viską žinote. Ir galvosite, kad už to slepiasi kažkokia tai apgaulė, kažkoks negatyvas, kažkoks pavojus. Žinot, to pavojaus bus iš dalies tik tai. Iš dalies tik tai, bet jisai bus įveikiamas. Tiesiog vėl koreguosis visas jūsų įsivaizduojamas planas, kai tos permainos ateis į jūsų gyvenimą. Dabar kokias sritis labiausiai palies? Konkurencinė sritė, finansinė sritė, seksualinė sritė, nu va, mainų sritė. Taip, dabar režimą, poilsio ir judėjimo režimą. Ir ypač, kas su santykiais esat, tikitės permainų, tai į santykius gali ateiti visai naujas žmogus. Visai naujas žmogus. Va šitaip. Ryškios permainos. Ar jos jums pagerins gyvenimą, paklauskime. Ar tos permainos pagerins, žinoma, žiūrėkit, svajonių išsipildymo kortą. Jūs labai jausitės gerai. Šitos permainos jums atneš labai daug džiaugsmo į jūsų gyvenimą. Jūs labai labai džiaugsitės. Labai. Labai. Tai va toks buvo šiandien kortų skaitimas. Jeigu jums patiko, komentuokit, primenu, ilgais komentarais. Daugiau negu 7 žodžiai. Dėkit daug širdelių, jei neturit ką parašyti. Klijuokite eilėraščius, man pasakas, bet ką. Būsiu labai laiminga ir jums dėkinga, jeigu jūs parašysit kažko daug, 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 arba pridėsite daug, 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 kažkokių ten ikonėlių, veidukų, šipsenėlių, širdelių. Ačiū jums labai, o kas nesat užsiprenumeravę mano kanalą, kviečiu prenumeruoti, tam reikalingas tik elektroninis paštas ir tada jūs galėsite komentuoti, prašyti, rašyti. Taigi,
Būkit laimingi ir su jumis buvo kanalas Taro akys.